Sveikinu visus susirinkusius į tradicinį lietuviškų ansamblių sąskrydį. Šį kartą neįprastoje vietoje. Dėja, nenuspėjamos oro sąlygos privertė Lenkijos Lietuvių draugijos valdybą priimti sprendimą dėl renginio vietos. Ir mes, rūpindamiesi visų tiek atlikėjų, tiek žiūrovų saugumu, priėmėme tokį sprendimą, kad renginį keliame čia ir švęsime sąskrydį Punsko Lietuvių kultūros namuose. Taigi mes galime atsiprašyti už nepatogumus. Ir palinkėti jums visiems gero renginio. O renginį šiandien mums praves, tik ir praėjusiais metais, Punsko kovo 11-osios licėjaus moksleivės Faustina ir Greta. Sveiki visi! Sveikiname susirinkusius žiūrovus, dalyvius bei vadovus. Šiandien švenčiame kasmetinį ansamblių sąskrydį, kuris dėl blogo oro perkeltas į Punsko Lietuvių kultūros namus. Džiugu jūs čia matyti. Ir kviečiame pasigrožėti koncertu. Prieš pradedant, dėkojame renginio remėjai – Lenkijos Respublikos vidaus reikalų ir administracijos ministerijai. Na, o dabar galime pradėti. Tad į sceną kviečiame Lenkijos Lietuvių draudėjos suvalkų skyriaus mišrųjį vokalinį ansamblį Anča. Vadovas Vytautas Batvinskas. Atliks jį mums du romansus valso ritmu. Laimiai, nelaimiai ir tolimi žiburiai.
dabar pasiklausykime Vidugirių pagrindinės mokyklos absolvenčių Ritos Pečiulytės ir Sandros Pachuskaitės atliekamų dainų. Mūsų dienos kaip šventė ir aš galiu skrist. Čia aš gim, mano gimtinėsi, mėlynas nemuno vingi. Tau aš dėkinga esu už savo skausmą ir viltį. Baltijos jūra lengvai supa svajonių laivelį. O tarp šilų ežerų stovi malūnas prie kelio. Mūsų dienos kaip šventė, kaip žydėjimas vyšnios. Tad skubėkim gyventi, nes prabėgs nebegrįžt. Tad skubėkime džiaugtis, vai prabėgs nebegrįš jos. Mūsų dienos kaip šventė, kaip žydėjimas vyšnios. Tad skubėkime džiaugtis, vai prabėgs nebegrįš jos. Mūsų dienos kaip šventė, kaip žydėjimas vyšnios. Čia aš gimiau ir jaučiau metų prasmingą likimą. Čia su visais dainavau, koks aš gražus ir laimingas. Skamba, oi skamba šilai, nuo mūsų laimės ir juoko. Jeigu kam liūdna labai, jūs būtinai atvažiuokite čia pas mus. Nes mūsų dienos kaip šventė, kaip žydėjimas vyšnios. Tad skubėkim gyventi, nes prabėgs nebegrįžt. Tad skubėkime džiaugtis, lai prabėgs nebegrįš jos. Mūsų dienos kaip šventė, kaip žydėjimas vyšnios. Mūsų dienos kaip šventė, kaip žydėjimas vyšnios. Tad skubėkim gyventi, nes prabėgs nebegrįžt. Tad skubėkime džiaugtis, vai prabėgs nebegrįš jos. Mūsų dienos kaip šventė, kaip žydėjimas vyšnios. Tad skubėkime džiaugtis, vai prabėgs nebegrįš jos. Mūsų dienos kaip šventė, kaip žydėjimas vyšnios. Jeigu turėčiau, tau dovanočiau žvaigždės. Už tai, kad išmokėjai, už tai, kad buvai, už tai, kad esi šalia. Kai buvo sunku, tu visad buvai ir esi. Savo sparnus man dovanoja. Galiu skrist, kad galiu jaust, kad galiu visą pasaulį sujaukt. Kad galiu bėgt, kad galiu žengt su tavim. Kad nebijau, kad gyvenu, kad ir vėl skraidyt galiu, kad žinu. Pažadu tau.
kad galiu skrist, kad galiu jaust, kad galiu visą pasaulį sujaukt, kad galiu bėgt, kad galiu žengt su tavim. Kad nebijau, kad gyvenu, kad ir vėl skraidyt galiu, kad žinau, būsim kartu, pažadu tau. Ir nepadėk, prašau, ir nenustokim jaust, ir mes abu išlėkim kartu, net į dangus, net į pasaulis grius. Aš galiu skrist, aš galiu jaust, aš galiu visą pasaulį apeit, aš galiu bėgt, aš galiu žengt su tavim. Aš nebijau, aš gyvenu, aš ir vėl skraidyt galiu, aš žinau, būsim kartu, pažadėjau sau, kad galiu skris. O scenoje vėl Punsko lietuvių kultūros namų vaikų liaudės meno studija Puniukai. Jie pašoks jaunuolių polką. Vadovė Asta Pečiulienė. Dabar išgirsime Punsko senjorų klubo ansamblį Tėviškės aidai.
vadovas Gediminas Kraužlys. Jie atliks du kūrinius – Mano gimtinė ir Aš čia gimiau. Šlama mano vėjo rūgėj, iš čia be šaltinis galvoja, kur šlama mano.
šitoj žemėj man čia brangi, kur pievų ir girių kalba, aš čia gimiau ir noriu čia mirti pasėmęs šitoj šaly, kurią vadino Lietuva. Aš čia gimiau ir noriu čia mirti pasėmęs šitoj šaly. Pasiklausykime Seinų lietuvių namų liaudiškos muzikos kapelos Šaltinis, vadovas Vytautas Gavutis. Jie atliks kūrinius Žvenk, žirgelis lankai ir Polka opa.